varanduosi dramblių Ada parke, bet dramblių nematyt, matau tik kokį tai pumbą. Va eina ir flamingai, kurie čia, kas čia, paukščiai kokie tai. Batareika tai baigsis. Va, kokios tai gervės. Čia atėjo atsigerti. Ten kažkokį tai lakstų dar nematau. Zuikiai, ne zuikiai. Nesimato toli labai. Va. Va, čia pumbos tokie vaikšto, bet daugiau nieko rimto nėra. Nusipirkau atidarytų iš vajonosios šito šerdom, va, ilčių. Va, ir čia pumbiukai maži. Keuliukai, keulinai. Va, bėgiu ant kelio. Va, jau pumbinas auga. Op, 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 op. Ei, kur tu čia? Vans. Ar vienas pumba.